Labą rytą. Aš noriu pasakyti, kad man tai yra labai sunku rytais atsikelti. Aš turėjau tokį dvasios mokytoją ir kiekvieną rytą, kai mes susitikdavom, jis matydavo mane visą tokį apsimiegojus ir jis sako, Gediminai, rytais atsikelti tai yra mažoji narsa. Tai kaip jis, manau, kad buvo teisus, nes turbūt visi daugelis žinom tokį... Tokius palyginimus kaip sėkmingi žmonės, ten Twitter vadovas, Facebook, jie visi keliasi anksti ryte, tai turbūt racijos pas jį buvo. Tai jo, sėkmingi žmonės keliasi ryte ir norėčiau šiandien pradėti pasakoti apie tai, ką mes veikiame. Tai aišku, pirmiausia, reikėtų pradėti nuo parodyti, ką mes veikiame. Gal yra žmonių, kurie nežino, tai čia mano kolega yra, tai jeigu gali pajung Šaurylą. Tai gal tiesiog porą minučių skirkime mūsų vaizdą ir toliau pratesime kalbą. Raimis liepia padaryti Šaurylą, tai daroma Šaurylą apie White Wings. Tai čia mes esame. Einam pažiūrėti, kas šiandien pietų. Linkim tau pinigų, kad galėtum viską nusipirkti draugų. Galim varyti. Tai jo, mes susigalvojom, ačiū. Jo, mes susigalvojom, kad norim pasakoti istorijas ir, laukite, ir mums tai labai istorijos mūsų keliu, kokiu mums patinka ir tai mums davė visą tą inspiraciją, kaip mes turime mūsų gyvenimo būdas, iš ten, kur mes kilė, iš ten, kur mes, jo, tai tiesiog palikit. Jo, aš pats pasakiau. Tai pasakodami istorijas, tokiu keliu, kokiu mes mokame, iš tikrųjų mes apkeliavom daug svieto, susitikom su daug įdomių žmonių, pavyzdžiui, įvairius pasaulis, tai kur kitur dirbdamas kokį darbą, tu pamatysi, sutiksi tiek įdomių žmonių, įdomių vietų, tai tarkime čia Dubajus matome, kur mes dažnai darbuojamės, labai keista rinka ir keisti žmonės, bandome suprasti juos. Čia, vat, tarkime,
Ai, nėra. Čia yra Saudo Arabijos princas, čia Robbie Williams. Tiesiog kurdami istorijas vis pataikome tokias vietas netikėtas, kur, nežinau, tikrai turbūt dirbdamas kitą darbą nenueisi. Tai mūsų ta keista filosofija, ką mes darome, labai patiko vat, visiems šitiem brandam, su kuriais mes turėjome kažkada reikalų, dirbome, kaip darėme, ką mes tikime. Tai turbūt iš jų daugelis yra žinoma. Jo, tai viskas prasidėjo nuo to, kad buvo noras, turbūt kaip ir kiekvienam jaunam žmogui keisti pasaulį, kažkas viduje kirba, o viskas prasidėjo tai visai netikėtai, kai buvau 4 metų, sudalyvavau vestuvėse ir tenais, nu, turbūt ten ir įvyko tas magic dalykas, kada, žinote, matau, kad fotografija yra padėta, ten kažką operatorius filmuoja, aš toks mažas vaikas klausiu, kas tenais vyksta, jisai man parodo, per akutę ką nufilmavo ir ten juda viskas. Wow! Žiūri, čia niekas nejuda. Pro kamerą juda, o ten iš tikrųjų judėjo, kaip ranka drebėjo operatoriaus. Galima atgaivinti negyvus dalykus. Nu, čia tai kažkas neįtikėtino. Tada grįžęs atsimenu, po kiek laiko kažkaip atsirado senas tėčio Fedas rankose. Aš ten bandžiau fotografuoti, eksperimentuoti su vaizdu. Ten nuotraukos iš viso nesigavo tokios arba labai prastos. Tai tas užkabino ir vis eksperimentavau, ėjau toliau ir 1999 metais, tai kai buvau 14 metų, Liepa 17 dieną, gulėdamas savo kambaryje ant kilimo, pagalvojau, wow, kaip būtų kietai, jeigu turėčiau kažkokią tai kino studiją ar foto, kur žvaigždės ateitų fotografuotis. Aišku, tuo metu tas supratimas apie visą tą pasaulį buvo visai kitoksai, kaip ir tada galvojau, kad pica yra gerai valgyti. Taigi, ir prasidėjo ta visa plėjada, labai tikslingas siekis savo užsibrištos svajonės, jisai gal toksai kartais ir nesamoningas, ir dažnai savęs klausdavau, a, ko čia dabar dėtas fotografas ir noras pakeisti pasaulį. Kažkaip niekaip nesikoreliuoja. Tai tarsi kartais tokia neviltis, atrodo tokia mažai reikšminga profesija, o norisi tiek daug nuveikti. Bet viskas tas jo toliau. Ir čia lūžys įvyko vieną kartą, kada mes su kolega Raimondu, dar būdami Tauragėje, mes ten startavome nuo garažo 2007 metais ir visai netikėtai paleidome vieną klipuką, kuris labai nuėjo tarp jaunimo ir kartą įdami mieste tiesiog išgirdome iš to klipuko dainą, per miestą perėję kelis kartus, kad kažkas tai klauso. Tada man gimė idėja, o mes galime vaizdu ne tik tais pramogauti, linksminti žmonės, bet mes galime kažką jiems ir pasakyti, kažką įdėkti. Tada jau pradėjo noras gilintis, kas ten vyksta toliau. Tai taip mes besigilindami, čia nesvarbu per daug. Tai mes taip besigilindami, beieškodami visokių dalykų, tai ir supratome, kad iš tikrųjų mūsų idėja ir yra pasakoti pasauliui keičiančias istorijas. Tai kitaip sakant, parodyti žmonėms, kaip jie gali parodyti dalykus, kurie niekada nematė. Tai kur ta magija mūsų istorijų kūrime? Aš darau prielaidą tokią, kad žmogus negali keisti savo gyvenimo, jeigu jis nežino tam tikrų instrumentų, kuriais jis galėtų vadovautis ir kažką tais daryti. Ir labai yra sunku tikėtina, kad ta žmogus savaime atras tos instrumentus, nes tai užtruktų daug laiko ir dažnai nesėkmės atveju viskas nukenčia jo asmeninis gyvenimas. Tai pagalvojau, kad to momento gimė idėja, čia viskas kūrybos laike vyko, tai gimė idėja, kad reikėtų kažkokius tais, kaip galima rečiausiai, ką mes mėgstame daryti, kurti video, tai ir kaip keisti pasaulį, tai reiškia kažkokius tais aiškinamosius daryti dalykus. Nu, tai žinote, turbūt visiems gimė, buvo čia tokia manija, banga užplūdusi, explainer video arba panašiai, arba aiškinamieji. Čia buvo tokia pirmoji banga, gal kai atsirado socialiniai tinklai, internetas, nes tada žmonės, tai visi labai daug kūrėjų kūrė visus tos dalykus, bandė šitaip užsidirbti, nes tarsi buvo sekanti rinka, tai iš reklamų buvo galima užsidirbti, tai atsirado nauja rinka, explainerius pasakoti. Bet be pasakotame explainerius aš supratau dar kitą dalyką, besigilindamas, kad
iš tikrųjų dar yra ir svarbu, kaip tu tai pasakai. Nesvarbu, kad žmogui kažką tai pasakai tiesą, arba, nu, bet ką, ką tu nori pasakyti žmogus, ar tai gera ar bloga mintis, tai jisai niekada nepriims, nes tai yra svetim kūnis, tai taip žaidžia žmogaus algoritmas smegenų. Tai tada atsirado idėja, kad reikia sukurti tokią sistemą per video, kad taip įdėkti žmonių galvas, kad ale tai po kiek laiko su kažkokiu tais santykiaujant su kažkokiu kūnu išorėje gimsta jam ale tai mintis ta, kurią mes pasakėme anksčiau. Tai reiškia, žmogaus viduje jisai pats ale sugalvoja visą tą reikalą, kaip jam ten tobulėti. Tai čia jau prasidėjo įdomus dalykai, aišku, kai pradėjome eksperimentuoti, daryti, vis kažkas nesigauna, kažkas labiau gaunasi ir tada pradėjom galvoti, kas šiandien gerai yra. Tada supratom, kad dar trūksta vienos dedamosios dalies. Palaukit. Jo. Tai kada susipildė visos tos jau dalys? Iškit sekundėlę. Jo, tai kada tada susipildė visos tos dalys, tada mes pradėjom matyti, kaip mūsų filmai daro kažkokią tais įtaką žmonių, nedideliai grupiai, tada perėjom iš to vaikiško mąstymo, kad reikia įtaką daryti dideliai grupiai, į, galima sakyti labai paprastai, į masę, kurią galima pajudinti, tai reiškia į kažkokius tais tos vadinamus opinion leaders ir panašius žmonės. Tai čia jau neprasmuksim su prastu kontentu, reikia tikrai kurti video, arba kuris tiek būtų žiniomis, kalbant žiniomis nuo scenarijaus parengimo iki pilno išpildymo, būtų labai turiningas, stiprus ir duodantis kažkokių žinių, dėl ko verta tam opinion lyderiui žiūrėti visą tai. Jo, tai ir dabar norėčiau pereiti prie tos vietos, kada yra čia labai svarbu vaidmenį pradeda žaisti komanda, nes video gamyba arba istorijų pasakojimas yra komponentinė gamyba. Tai be žmonių, be komandos, jau tada mes turėjome komandą, bet be žmonių, be komandos nieko nebus, tai turbūt visi tą patį žino, dirbdami bet kokį darbą. Tai aš tai begalvodamas, besirinkdamas komandą per tiek jau laiko, mes jau realiai 10 metų kūrėme, pamačiau, kad yra vis dėlto yra kažkokie, bet čia tik tais pagal mane, yra vis dėlto kažkoks tais dalykas, kas yra vadinamas talentas. Talentingi žmonės visados padeda aukti, su jais gera eiti. Tai kas yra talentas mano akimis? Tai talentas yra tai, ką patinka veikti ir plus laikas. Pastebėjau, mano komandoje yra tikrai daug talentingų žmonių, daug, beveik visi iš jų yra tokie, neskaitant valytojas. Tai ir šitie žmonės pasižymi to, kad jie labai konkrečiai daro tai, tik tais, kas jiems patinka, jie atmesdami visus išorės kažkokius spaudimus. Nu, čia turėčiau gal pradėti šnekėti apie tai, kad gal kokie tėvai tikisi, kad jūs būsite koksai teisininkas arba dar kažkas. Ir tiesiog savo keliu, tai čia norėčiau pailistruoti tokį mūsų animatorių Martyną, kuris tiesiog nuo pat mažumės tik tai piešė, daugiau nieko nedarė. Nors buvo ir turėjo gerai mokytis ir panašiai, bet jisai piešė, jisai tiesiog praleido daug laiko, jam tai patiko ir galiausiai, galime taip sakyti, susiformavo tas įrankis, kaip kirvis, medžiai kirsti, bet to neužtenka. Reikia dar, iš tikrųjų, daugumą iš mūsų, at kurie ateina pas mūsų dirbti, tai yra tikrai talentingi žmonės, bet jie dar, jie turi tik tai kirvį ir jie demonstruoja, o kokią gerą kirvį turiu. Bet iš tikrųjų, pasaulis, darbas, verslas yra apie tai, ką tu su to kirviu nukerti, tai yra konkrečiai medį. Tai kas tie, pavyzdžiui, žmonės, o ne toliau yra, tai yra išskirtiniai talentai. O kas yra išskirtinis talentas? Tai, ką patinka veikti, plus laikas ir plus suvokimo išplėtimas. Tai, ką tai reiškia, ateina toks momentas, kad jau pradedat jūs valdyti tą kirvį labai gerai, jau, tarkim, mūsų atveju tai storytellingą jau kažkaip išmokome pasakoti vargais negalais, susiorganizavę tenais pamokų kažkokių. Ir ateina laikas, kada reikia išplėsti. Tai tada pradedi domėtis sociologijoje kažkokie, nes supranti, kad, tarkime, visai netikėtai darydamas filmą apie Šiaulius, apie Šiaulių guberniją, tiesiog vartydamas senus užrašus, studijuodamas visokius raštus,
istorinius muziejus, tai užradau tokių keletą dalykų apie, krivius, kurie pasakodavo istorijas. Ir šitie kriviai pradėjo gilintis, kodėl krivis pasakodavo istoriją. O pasirodo, kad istorijų pasakojimas visais laikais buvo, tikslas buvo kurti iliuziją. Reiškia, mes kuriame iliuziją, žmogus tiki į šitą iliuziją, į geresnį gyvenimą. Realiai tai nėra tai, kas dabar yra, bet tu papasakai ir žmogus tiki. Taip nutiko su mano, galima labai gerą pavyzdį duoti su mano miestu, kada prieš kelis metus mes darėme apie miestą filmą. Iš tikrųjų, mes realiai parodėme tokį miestą, kokio jo nėra. Bet labai geras dalykas įvyko, po 2 metų tas miestas pradėjo panašėti į tokį, kokį filmą rodėme. Aišku, tada gavome labai kritikos didelės spaudimo, kad pervertiname ir netgi žmonės, kurie atvykdavo, sako, čia mes nerandame tame mieste, bet po trijų metų jau žmonės pradėjo tikėti, kad jis yra toksai ir aš manau, čia mes pasiekime savo tikslą. Taigi, kada tu supranti, kad istorijos kūrimas, nepaisant to, kokiam tu etape prisidedi, ar piešiant, ar filmuojant, ar montuojant, jisai turi kur kas didesnę galią, ir tada, kad tavo nemokšiškas veiksmas, tai reiškia, jeigu blogai yra sumontuota arba blogai istorija padaryta, gali nuo tavęs nukentėti žmonės. Tai reiškia, jie gali blogą iliuziją susidaryti, kuri veda į mirtį, tai reiškia, į negyvasti. Jo veiksmai niekur nenuveda. Tai tokiu, aš, aišku, tada apima baimę tokia, kad nes kiekvienas veiksmas, kada tu suvoki tą, kada tu supranti, čia turbūt yra daug kūrėjų, tai aš turbūt būtų galima sakyti ir apie grafikos dizainerius, tą patį apie interjerą, tai yra kūrėjas, kuris kuria iliuziją. Tai jo, tai kada tu supranti šitai, tai pradedi daugiau domėtis aplinkui, kas yra, kas, taigi vėl grįžtų, sociologija, tai gal kažkokia general semantika, etimologija studijuoti ir visi šitie dalykai susideda į vieną ir tada tas žmogus tampa ne tik talentu, bet jau super talentu. Vat šitas super talentas jau gali kažką tais pajudinti savo žiniomis. Mhm. Tai va, tai... Aišku, visa tai nėra labai lengva, yra pilno pagundų ir kaip dabar šitą pasakymą, kad mažoji narsa, suprantu, ką reiškia, nes iš esmės, bet to šiaip daug yra talentingų žmonių, bet kas nužudo tos talentingus žmonės, taip mačiau vėlgi tie žmonės, kurie ateina arba kurie dirbome, kada nors su Vaidvings dirbome arba teko prisliesti, iš esmės galiu tik į dvi kategorijas įskirti žmonės. Tai yra žmonės, kurie, pirma kategorija, kurių yra ir daugiausiai, tai žmonės, kurie iš savęs reikalauja mažai, ir antra kategorija, kurie žmonės iš savęs reikalauja labai daug. Tai šitie žmonės yra sėkmingi visados, jie nugali save, kad ir kokius nemalonius dalykus reikia daryti, kartais nėra labai malonu skaityti ten nesuprantamas knygas, apie ką tau aiškina ir taip nubodu, bet tu turi sėkti skaityti, tobulėti ir kišti į save. Taigi tas nugalėjimas savęs duoda talentui galimybę aukti, talentas augina didesnį smalsumą, smalsumas veda prie to dalyko, ką mes šiandieną ir norėjome pašnekėti, tai kas yra magic. Tai kiekvienas iš mūsų, tai kiekvienas iš jūsų galite nesvarbus savo darbę rasti kiekviename medžiuke. Ir atsimenate, sakiau, kad valytoja pas mūsų nėra talentinga, tai netgi valytojas darbę galime atrasti, nu, netgi jinai gali atrasti savo darbę medžiuke. Tai va, tai atrodo istorija, ne? Žiūrime daug visokių filmų, ypač kas vaikų turite, būkite labai atsargus, ką duodate žiūrėti, nes tai formuoja mūsų pasaulio iliuziją, palei kurią mes vėliau ar anksčiau nesamoningai pradedame veikti. Tai žino Hollywoodas, ką reiškia pavadinimas Hollywood, stebuklinga medinė lasdelė, nes tai yra labai svarbus įrankis, kuriant ateities visuomenę, tai kuriejai, kurie esate čia susirinkę, žinokite tai. Ir tai va, tai vaizdas, kurie iliuzija, ant kurios pastatyta civilizacija. Tai atrodo toks paprastas dalykas, storytellingas, bet mes kuriame civilizaciją. Ačiū Jums labai šį. Ar bus kokių klausimų, ar čia yra tradicija uždavinėti klausimas? Gal norit kas nors ką nors paklausti? Nu gerai. Oi, geras klausimas. Labai pradėjau visą šitą reikalą kaip kūrėjas,
Aš manau, kad aš viduje vis tiek esu kūrėjas, bet šiuo momentu esu jau priverstas tapti verslininku, kas yra labai nemalonus faktas. Ir čia mano yra nugalėjimas savęs, kad aš sutikau komandoje eiti pasimti šitą verslo dalį, nors mūsų visa komanda nuo Tauragės, nuo 2007 metų mūsų pagrindas yra išlikęs tas pats. Tai visi, išskyrus mane, visi tapo kūrėjais, o aš pasitraukiau verslą, nes turėjo kažkas prisimti tą vairą vairuoti, nes kitaip kūrėjai, nu, patys žinot, be inkams, be pinigų bus labai sunku. Ar atsakiau? Ačiū. Turbūt viską gerai paaiškinau. Arba kaip tik nieko nepaaiškinau. Tai ačiū Jums labai uždėmėsi, ačiū, kad susirinkot, kad atsikėlėt, atėjot paklausyti, tikiuosi, kažkiek naudos daviau. Tai ačiū Gediminai, ačiū Jums, kurie susirinkote. O, gerai, kad prisiminiau, tai iš tikrųjų tokie žmonės kaip Laura verčia šį pasaulį suktis. Ir mes vakar sakom Laurui, o tokį truputėlį tiesiog iš mūsų White Wings dovanėlį raktų pakabuką. Tai ačiū tau, Laura, kad esi toks geras žmogus ir kad verti mūsų Vilnių tobulėti. Tai tada tiek. Ačiū labai, kad susirinkot. Kitas mūsų renginys bus spalio pabaigoje. Tai jau kitą savaitę pranešime, kaip kas, kur, kada. Ir labai lauksim jūsų, o jeigu turit kokių atsiliepimų klausimų, ar norit ką nors pasakyti, ar norit prisidėti, ar pasavanoriauti, ar padėti, tai visada galite rašyti mums į Facebooką, e-mailų, ar skambinti, aš atsiliepsiu. Tai geros jums dienos, gražaus ateinančio savaitgalio ir susitiksim spalio mėnesį.